Sveiki visi, jūs žiūrite Nes 24.7 LT. Šiandien kanale tokia nedidelė dėžutė, kažkiek tai palamdyta. Ir daiktas joje padės kanalui. Tiksliau, man ir šiandien kanalui video ilgesnius. Tai yra bent jau filmavimą padaryti ilgesnį, nesirūpinant pakrovimu fotoaparatą. Tad dėl to fotoaparatas čionais ir stovi. Taigi atsidarom, pasižiūrim. Tai žiūrėt atkeliavo šiek tiek palamdyta, nestipriai. Tarp kitko, dabar matote, biškį fokusas plaukioja, filmuoja aš dabar būtent telefonu, kadangi man fotoaparatas yra reikalingas demonstracijai. Na, bandom kažkur taip pjauti, kad čia kažkaip nesužalot nieko. Čia gal. Tai kažkaip taip. Kažkaip taip išspakuos. Štai toksai, čia nieko daugiau nebėra. Tokia dėžutė. Dėžutė buvo atidarinėta, visa suplota. Parašyta Vitesun 5V 2x2 4A kabeliukas į 8,4V. Pažiūrėkime, kas yra viduje. Aha, viskas dar suviniota į pakavimo maišelius, čia daugiau tuščia. Taip, visų pirma, kas atkeliavo, tai štai toks baterijos muliažas su štai tokiu kištuku. Taigi parašyta, kad FODM MWDCC6 modelis. Ir jis yra lengvutis, kadangi čia tik tai tas laidas ir pajungti kontaktai. Ir kad visą tai kažkur tai pajungti. Tarp kitko, su tokiu būna atkeliauja ir išorinis maitinimo šaltinis, kad galima būtų pajungti į 220 tinklą. Bet aš nusprendžiau dar pažengti vienu žingsniu pirmin, taip sakant, ir išsisakau štai tokį maitinimo šaltinį. Taip, yra netgi kažkokia ta instrukcija. Kas čia gero parašyta, to mes pasižiūrėsime. Na, be abejo, kiniečių kalboje. Aš taip biškį pristabdysiu, gal kas nors sugalvos nuspausti pauzę ir išsiversti, aš tai yra ir angliškai. Taip, ir štai. Taip, galite spustelėti pauzę ir pasiskaityti. Na, man čia yra daugmaž viskas aišku. Aš to viso to tikėjusi, žinau, kas turėjo ateiti. Taigi, čia yra, galim pavadinti maitinimo šaltinis, kuris iš USB 5V padaro 8,4V tinkamų naudoti vietoj baterijos fotoaparatui. Maitinimas jam reikalingas nuo 2A iki 4A. Na, aš šiuo atveju turiu tik tai Xiaomi 2A blokelį su USB. Tam mes jį ir panaudosim. Ir pasižiūrėsime, kiek jis iš tikrųjų sunaudoja tas fotoaparatas. Todėl naudosime USB adapterą. Ką man plamai iš to daiktą ėmau? Kadangi fotoaparatai šitie, kaip tie, kas turi veidrodinį fotoaparatą arba kažkokį sisteminį fotoaparatą, čia atveju pas mane yra taip vadinamas ultrazumas viskas viename, tai yra objektyvas integruotas iš karto į fotoaparatą, jie žino, kad
baterija juose laiko kažkur tai apie, na, nuo pusnodžių iki valandos, jeigu filmuoti. Ir jeigu ji yra išsikrovusi, tai galimybės pajungti ir iš karto filmuoti nuo rozetės nėra, kadangi komplektai eina tik tai specialus pakrovėjas, kuris bateriją krauna tik tai skirai. Štai, jame yra tokia baterija. Jeigu mes dabar pasižiūrėsime, tai ji turėtų būti viens prie vieno visiškas klonas. Na, taip iš tiesų ir yra. Na, fokusas kur? O. Tiesiog viens prie vieno. Ir šitą turi dar laiduką. Pabandom ją tenai įstatyti. Dabar kame yra fokusas? Mes čia įstatėme šią bateriją. Ir štai fotoaparatas turi čia tokį, na, beveik visi fotoaparatai tokio tipo turi čia tokias durelės gumytę, kuri leidžia išvesti tą laiduką. Ir štai taip užfiksuojame tą laiduką. Dabar mes galim čia pajungti 8,4 V. Na, realiai nuo 7 iki 8,5 grubiai volto, kad galim būtų užmaitinti fotoaparatą nuo kokio nors šaltinio, tarkim, kad ir nuo powerbanko šiuo atveju, kadangi mes turime USB pajungimą, ir naudotis fotoaparatu tiek, kiek mums reikia. Taip. Na, aišku, aš iš karto jungti taip prie fotoaparato nelabai pasitikiu, todėl pasijungsime tuo mes maitinimo šaltinį. Pasijungsime mes USB daktarą. Štai taip. Ir galėsime viską mes tikrinti ir stebėti. Kaip šitą tai dabar padaryti, kad jisai gulėtų būtent taip, kaip mums reikia. O, taip manau, kažkaip panašiai bus matyti. Pasiimkim testeriuką, kurio be abejo visiškai nesimato dabar. Taip, kažkaip gal. Ir mes pabandysime pamatuoti, kiekgi čia yra volto. O, 8,5 be apkrovos. Na, daugiau mažiau voltažas yra tinkamas. Todėl galėsime pamėginti pasijungti prie fotoaparato. Aišku, čia nesimato dabar. Štai 0,01 ampero, kai yra visiškai fotoaparatas atjungtas, kas vėlgi nelabai super gerai. To mes pabandysim kažkaip pagauti gal kampą, nes čia nesimatys. Štai, dabar matosi. Jungiam prie fotoaparato. Taip, kietai labai įsistatę. Ir įjungiam fotoaparatą. Fotoaparatas įsijungia. Matome, naudojasi 0,24 ampero. Ir baterijos ikonėlės nėra, kadangi ne visi kontaktai matomai yra aktyvuoti. Taip, na, mes dabar pamėginkime, ar fotoaparatas pilnai yra veikintas. Na, fotoaparatai, kaip matome, netgi ir zoominant pilnai užtenka maitinimo. Galime netgi pamatyti, ką nors įrašinėti, tarkim, kadangi aš įrašinėsiu pagrindę video. Štai, įrašinėjant video ir tuo pačiu zoominant. Matome, naudojasi kažkur tai iki 1 ampero srovė. 0,9 ampero buvo.
Nu, bet kažkaip va taip. Na, aš manau, kad naudoti iš viso, aišku, tokį daiktą tikrai galima. Filmuoti tikrai užtenka. Na, charakteristikų aš manau, kad visgi tas USB maitinimo šaltinis tinka. Nurodyta yra, kad gali patiekti iki 2 amperų. Taigi, šiandien turbūt tiek, kam reikia fotoaparato išorinio maitinimo tokio. Galite tikrai AliExpress'e pirkti. Aš nuorodėlę į šitą įkelsiu į apačią, taip pat įkelsiu į sąrašą kitokiems modeliams. Tik būtinai susisiekite su pardavėju, sužinokite, ar viskas atitiks jūsų fotoaparatui, kad tiktų būtent baterija, pagal baterijos kodą žiūrėkite ir tinkamas voltažas turėtų būti. Tikiuosi, jog nusipelniau laikų šitą video. Dalinkite su draugais. Prenumeruokite kanalą, jeigu to dar nepadarėte. Nepamirškite, kad kanalas turi Instagram paskyrą, kur dažnai patenka informacija anksčiau negu į YouTube kanalą. Taipogi kanalas turi Facebook paskyrą, kur irgi įvairių įdomių dalykų būna, kurie nepatenka į YouTube. Todėl prenumeruokite ir juos. Na ir iki kito karto. Ate!